Rungtynės, kokie bus esminiai rungtynių su Žalgirio akcentai? Nu ką, kaip ir visos Eurolygos rungtynėse, tai ir šitos yra detalės. Pirmiausia, agresyvumas ir būti fiziškiams, nes, sakysim, Žalgiris žaidžia tikrai agresyviai čia fiziškai ir organizuotai. Tai reikia nenusileisti šitose momentuose ir toliau nieko nedalin, kaip sakant, lengvai. Tai ir lengvų taškų greitam polime ir antro šanso metimų. Neduoti Milaknį mesti tritaškių. Su, sakysim, stabdyti Deivisą, kodos aikštelį. Kaip pristabdyti Deivisą, kuris kol kas demonstruoja labai gerą formą? Gintis. Tai ne tik tai Deivisas, aš paminėjau kertinius toks daug dalykų, bet čia nesiplėsim galbūt prie žaidimo plano. Yra ne iš vieno punkto, iš daug susideda tas dalykas, bet esminiai turbūt tokie bus. Neklysti patiems, neduoti tų antrų šansų ir kaip sakiau, atimti stipriasias pusės, kur galbūt Žalgiriui yra daugiau jie yra daugiau baudos aikštelį orientuoti ir galbūt nėra tokie salginai stiprus, sakysim, prie tritaškių linijos. O kaip vertinat kol kas Žalgirio pasirodymą Eurolygoje, ko galbūt trūksta, kad tas pergalių skaičius galėjo būti didesnis, kai kur galbūt fortūnos, kai galbūt kažko kito? Tas pergalių skaičius yra vėlgi salginis dalykas. Mes buvom panašioje situacijoje, kada gale ir tvarkaraštas ir sakysim, Varšovai ne patys lengviausia, nors šiaip lengvų nėra Eurolygoje, sakysim, ir gale kažko galvošio, tai čia neatspindi to tokio viso to momentu. Sutinku, kad čia dar tik tai trečdalis rungtynių sužaista, daug prieš akį ir gali viskas kisti, viskas yra kintama. Tai aišku, visi turbūt lygina pagal praėjusius metus, tai galbūt visai, bet jeigu taip normaliai, tai žaidimas yra bražas, nu šiek tiek gal laimės trūksta. Tuk, tuk! Kas ten? Sibet LT.